Dabar žiūriu, čia kur mes tą lietų žvakės žiūrėjom, tai prieš metus žiūrėjau dar žvakės su tuo pačiu setupu kaip dabar, įsijungimo kolektorių ir purkštukais. Tai būtent trečias cilindras yra liesokas ir šitam naujausiam video, nu, prieš tai čia kur buvau, tai irgi žiūrėjau, irgi trečias buvo liesokas. Visi kiti iš tikrųjų panašiai, nu, šitas tik riebesnis, šitas tvarkingas. Šičia žiūrint, šičia tvarkingas ir šitas biškį riebesnis gal. Nu, esmė tame, kad pagrindė problema yra su liesumu, tai su trečiu cilindru biškį pabandysim pariebinti, arba reiktų gal purkštukus tiesiog sudėti normalius, nes man tie nelabai patinka jau nuo pat pradžių. Pagaliau pribrendau aš tam reikalui, kad Star Lietuvo tą išjudint reikalą, žodžiu, padarytą, tikiuosi, kad finalinį, žodžiu, modifikavimo reikalą, sakykim, ten versija 4 ar kuri ten gausis čia. Bet, žodžiu, su dėžę sutvarkyti, sankabą pakeisti, turbiną didesnį įdėti, interkulerio vamzdį biškį pastorinti reikia vieną, ten, kur įtartina yra, galbūt neprasigrūda oras, ir bandyti tuos 200 kW užspausti taip, kad nieks neverktų ir nesiprievartautų. Tai šiandien planelis išsiim dėžutę, čia nesunkiai išsiima. Išsimsim, pirmadienį nuvešim, paliksim, kad sutvarkytų, perinktų viską. Tada, aišku, galima bus sankabą užmesti. Ir tada, kai bus jau viskas vietoj vėl, tai galima bus turbiną prisitaikyti vietą. Tai nežinau, galima būtų turbiną dabar taikyti, bet čia vis tiek ilgesnis procesas bus. Tai nežinau, manau, kad pirmiau dėžę susitvarkom. Pasistatysim viską į vietą ir galėsim ramiai visą kitą damušti. Naimim buferį ir dabar žiūrim čia va tas vamzdis, kur sakiau, čia yra 50, man atrodo, paskui nueina į 60. Tai 60 yra viskas pats tas. O ši čia tai plonoka, tai reiškia, nuo pat pradžių aš nelabai čia galiu storą jį padaryti už tai, kad tiesiog nėra vietos, nes čia grinai ta šlanga jau dabar trinasi į buferį ir šita vieta irgi trinasi į buferį, nu čia esmė, kad nėra vietos. Tai ką galima padaryti, tai šitą vietą, pavyzdžiui, iškelti į viršų, į tokį suplotą padaryti, nu tiksliau, tiesiog aš čia nesismulkinsiu, nedarysiu kažkokių stebuklų iš naujo čia, bet padarysim tiesiog tokį, iš esmės jisai kaip pais. Tada čia į viršų iškils aukščiau, kiek čia yra vietos ir tada ten vėl suplonės. Nu, tiksliau sakant, ties ta vieta jau storėja į 60. Jau ties šita vieta yra 60. Tai žodžiu, kažką tokio mes čia subursim, dabar pasižymėjau čia maždaug, kur reikia, kur galima iškelti, kurio vietoj. Pamodinam tą vamzduką, čia žodžiu tokie vamzdžiai ant vamzdžių visokie reikalai, bet nu, esmė, kad funkcija pilnai atliks ir nors ir čia nebuvo tas ilgas galas toks suplonėjęs, bet dabar tai bent jau žinosim, kad tikrai nėra čia kažkoks baisus kamštis. Padažinėsim dabar biškį ir viskas. Dėžutį out. Pažiūrėkim dabar, kas su ta sankaba čia geru. Atrodo išoriškai labai čia gražiai viskas, bet mes puikiai žinom, kad jinai jau nelabai ką nori laikyti. Pažiūrėsim, čia yra žodžio keramikinė atmosferikų sankaba Exido firmukė, made in Japan. Viskas labai fainai, tik tai, kad čia atmosferikų skirta, kas toli gražu nepasiekia ten virš 100 kW tikrai. Gerai, ten nusimsim sankabėlę, pažiūrėsim viską, supranti, užmėsim turbūt iš karto naują sankabą. Galėsim dar diametrus palyginti ir svorį dar įdomu jo būtų visai. Na, o su dėžutė tai viskas čia kaip ir keičia, tai štokas neišdilęs, viskas čia gerai. Žodžiu, nuvešim tiesiog perinkti pilnai ir viskas. Tik tai dar tokia idėja, kadangi aš tų dėžių turiu jau dabar čia, žodžiu, turbūt 2 ar 3, tai jau esmė, kad greičiausiai paimsim, įmesim čia vieną dėžę, tik tai dėl to, kad, ta prasme, būtų vietoj variklis ir galėtumėm turbą padaryti. Atsukau visus varžtus diskatoriaus ir kaip prispaudimas, čia, ta prasme, milimetro turbūt nėra tarpelio, ta prasme, nu, prispaudimo plunksnų. Tai čia visiškai įdomu, dėl ko, ar sudilo diskelis, ar sudilo mūsų diskatorius arba smagnetis. Kadangi keramika, tai gali būti ir metalo, čia padilėjau pedilucu. Žodžiu, turėjau ką veikti, čia tas ankaba tikrai. Na, čia visko prisivėlę yra. Čia revoka yra. Čia pašilę matosi buvo. Ir čia blemba su dilonai. Ir taip pažiūrėjus ir tos mėsytės, bet aš nežinau, kaip prieš tai buvo. Ar čia
Nu tikrai bus sudilus keramika, blemba. Žodžiu, atidirbo, tai kaip reikalas. Nu, dar smagratis, tai dar ne, bet iš tikrųjų revas jaučiasi geras. Nu, tipo, netragiškas. Galima būtų jaučiu važiuočias, to prasme, paprastai mašinai. Aišku, matosi, kad kaitė yra, tokį net mikro įtrūkimų yra. Na ir naujosios sankabėlis komplektas yra iš Tuning Development, čia Anglijos. Žodžiu, jie yra tokį va diskelį išradę, kur su keramika ir organika, kad, žodžiu, sakė, ir laiko daug, ir yra važiuot komfortiška praktiškai kaip originalas. Tai. O šiaip tai matom, kad čia skiriasi vien tik tai diametras, tai reiškia, nors ir būtų paprasta sankaba šita, bet jinai laikytų žymiai geriau. Tai. O čia yra jinai nepaprasta, nu esmė, kad laiko ten vėl kiek. Tai vien žiūrint į šitą plotį paduko, žiūrim, kad šitas yra beveik 2,5 cm, o šitas yra 3 cm su kapeikom. Tai vien tik tai plotas, plus čia yra ne 3 lapelių, o 1, 2, 3, 4, 5 lapeliai. Aišku, iš kitos pusės organika, kur yra, nu, jinai silpniau kabina negu keramika. Plus smagratis, esmė, kad yra visas trinties plotas toliau nuo centro. Kuo daugiau toliau nuo centro, tai lygiai tas pats kaip ir stabdžių diskai, tuo stipriau laiko ir, nu, reiškia, stipriau laiko, stipresnį sankamą. Tai čia yra, nu, nematosiu čia kiek nuo centro, bet esmė, kad skiriasi. Tai dabar ką, dar vienas dalykas, ką įdomu pažiūrėti yra, tai svoris. Sumesim šitą komplektėlį į krūvą, ir pažiūrėsim, kiek skiriasi, nes čia tai smagratas, kai matom, jisai su skylėm visokiom lengvintas, ne aliuminis, aišku, bet, žodžiu, lengvintas, tai turėtų principė visą sankabą komplektas svertų mažiau negu šita, nors šita irgi skaitosi lengvesnį, nu, negu originalas. Smagratis, aišku, originalus, tai jisai niekus ten nelengvesnis. Nu, senoji sankaba sveria 22 kg, o naujoji 22 kg mažiau. Nedaug, bet mažiau. Ir plus čia yra didesnė sankaba, tai jinai iš savęs, jinai didesnė masė yra, tai turėtų būti sunkesnė, bet viskas čia yra labai gerai. Dėsim atgal, tik tai dar vieną dalyką, ką prisiminiau, kad varščiukų neturiu naujų dar. Užsisakiau originalius iš Toyotos, iš Japonijos, žodžiu, jie jau kažkur tai Lietuvoje liktais, bet dar nespėjau atkeliauti, nes, nu, esmė, kad kadangi sukam daug čia tų kilovačių ir ant šitų varščiukų nestorų tokių 10 kartų naudotų, nelabai aš noriu palikti, tai už tai užsisakėm tiesiog naujus. Tai visgi įmedėm tą pakaitinę dėžę, galiniai pagalvį netinka, ten aš neturiu dabar to kronšteino, kad tiktų ten viskas, tai esmė, kad dabar be galiniais pagalvis, bet kadangi čia poliuretanas, tai čia stendžiai stovytas variklis ir panašu, kad galime viską čia daryti ir be tos pagalvis. Viskas priklauso, kaip čia to laiko rasim laisvų. Na tai lupom tą turbą lauk, bandysim taikyti naują. Tai turbinukė mūsų ant stalo yra senoje ir toks įdomus dalykas, kaip matom, biškį yra sparnuotės pavalgytos. Nebaisiai, nu čia panašu, kad kažką vieną kartą jisai suvalgy, tik neaišku ką. Nelabai sugalvoju. Iš tikrųjų, nu, gal ir gali būti čia, kad jisai kokių žemių privalgė, nes čia yra tas filtras jau pasikišęs, normaliai čia prisikaupę tų žemių, nu, bet aišku, filtras jis neturėtų didelių gavulų praleisti. Aišku, tas filtras čia yra gaidiškas. Reikės nusipirkti normalų ir čia dar jis užsikišęs, nu karoti, šitas čia yra šarotas, uždėsim šį kartą normalų, nepagailėsim pinigų, bet, nu, vis tiek kažkaip įdomiai, net nežinau, kas čia galėjo taip pakapot, ir ten va giliau viskas kaip ir normaliai, tai reiškia, nu, tu prasme, nebuvo jisai čia daug valgęs, bet vienu momentu atrodo, nežinau, nu, esmė, kad viskas kaip ir okei, tai dabar ką,
čia visa kita gerai, išmetimo pusė irgi viskas gerai, tai iš variklio neišėjo kažkokų drožlių. Aišku, čia nesimato dabar vat, tų sparnuočių išmetimo, bet ten turi giliau žiūrėti iš anos pusės. Tai iš anos pusės, kiek įžiūrėjau ten prisizūminę su tokiam, tai žodžiu, nesimat nieko. Nu, esmė, kad neturėtų variklio tikrai nieko blogo būt. Tuo labiau, kad pirmiau turbina viską permalą suvalgo ir tada tik tai variklį paduoda, tai mišinuką tokį skystą, tai žodžiu, nieko neturėtų būti varikliui. Atsinešim naująją turbą, sumesim vieną prie kitos, pažiūrėtum, kiek čia skiriasi. Nežinau, gal reiks nusimt pasimatuoti sparnuočių skirtumus, tiesiog dėl įdomumų. Pradžiai kompresoriaus pusė, viršutinės sparnuotės dalis. Ten 1,5, apatinė 55,5. Žiūrim, ką naujoji sako. Viršutinė 49, apatinė 71. Dabar einam prie išmetimo pusės. Viršutinė dalis 1,8, apatinė 50, naujosiosios, 7 viršus, 53,8, apačia. Išmetimas netaip jau baisiai ir skiriasi. Man kaip tik, nu to prasme, išmetimas pagrinde tokia bent jau idėja, kad išmetimas ir kišuosi. Ir dėl to irgi galėjo tie aukšti sūkiai kentėti. Tai išmetimas bent jau taip atrodo, nu bent jau primetus iš lempos čia mano baisiom žiniom, kad turėtų būti labai gerai. Tai kitas dalykas, aišku, dar yra išmetimo ta šikna, tai jinai irgi skiriasi stipriai ir aišku, kad šita irgi man labai kėlė įtarimą, čia tuos 200 kW pragrūst pro šitą skylutę nelabai turėjo būti malonu, o ši čia jau visai kitaip. Tai aišku, gali būti, kad bus turbolagas, aišku, kad bus visai didesnis, bet gali būti, kad jis bus biškį toks riebus. Nu, bus matyti. Čia reiškia taip primityviai žiūrint. Ten tais kubais iš tikrųjų dar nelabai gaudausi, tai paprasčiausiai primityviai visiems suprantama kalba. Čia šikna pamatavus yra maždaug 13 cm, tiksliau ne 13, o 10,3 cm, o šita maždaug 13,5. Tai reiškia principas yra toks, kad kuo didesnė ta turbinos šikna, sparnuoti viskas, tuo lengviau praeina dujos, tuo lengviau varikliui kvėpuoti. Bet ir tą pačią turbiną tuo sunkiau yra užpūsti ir tas lagas didėja. Ir priklausomai nuo dydžio ten gali iš vis neužpūstos turbinos, nes jos tiesiog tos dujos neišjudins, čia nuo variklio priklauso, aišku. Čia ir taip viskas kaip ir aišku. Bet va taip, ir bus matyt, kaip mūsų 1-3 varikliukas išjudins šitą turbinėlę. Aišku, jisai ją užpūs, tik tai gali būti kad vėlokai. Bet jeigu viršus atsiras normaliai ir dar ir būtų vaišiais nukelt kokių 8 užtukų, tai va tada galima bus ir pūstelt, gal čia viskas bus gerai. Turėtų, manau, čia būti gerai. Na, tai bandysim mes čia kažkaip įprūdinti ją. Jinai, aišku, yra biški aukštesnė, riebesnė visa. Tai žiūrėsim, kaip ten vietos yra. Patį flančio ten to išmetimo koliko, tai be didelių perdarimų, manau, turėtų viskas gautis. Nebent ten netilpsta turbina toj vietoj kažkur, bet manau, kad viskas turėtų kaip nors susiprūdinti. A, yra turbinos aušinimas, nu, tai greičiausiai ir pajungsim, kaip ir buvom šitos pajungtis. Dabar žiūriu, kad čia taip panašu, kad įtrūkimas yra. Reikia pabandyti prukštelt iš kitos pusės. Penetrating oil. O, trūkia. Iš karto perėjo. Pasirodo žodžiu, nu. Ką tai rodo, tai kad aš negeroj vietoj kažkaip tai įdėjau tą kronšteiną turbinos, kur priblokau. Reiškia, jisai, nu, nori metalai plėstis, susivaikščiot taip, kaip jisai neleidžia ir, žodžiu, reiks kitaip perdaryti. Nu, bet kokiu atveju dabar perdarysim, bet reiks pagalvoti, kaip jį perdaryti, kad nebūtų streso kažkur tai kolektoriui. Čia, aišku, jisai rado silpniausią vietą ir trūko. Mes bet kokiu atveju, aišku, dabar čia pjausim taip gražiai. Ir tada reikės priburti šitą flanžą, tai iš esmės pjausim čia, šitos dalies mums nereikia. Čia kaip matom žymiai fainesnė skylė gaunasi negu kad čia. Naujoji turbina vieta, čia prikabinom porą taškų. Atrodo, kad viskas čia bus gerai, čia išmetimas aišku,
kadangi čia per tą adapterį dar žodžiu biškį daugiau išlys negu anas, bet tiesiog čia staigesnį reiks kampą iš karto daryti ir bus gerai. Čia biškį kažkur folijos gal reiks pavinioti ar pabinto, kad ne taip kaitintų čia tą ventiliatorių ir panašiai. Bet jo, čia įsirbimų irgi turėtų viskas išsirangyti. Tie irgi aušinimai viskas panašiai. Čia biškį kriauklytę pasukti taip kažkur tais. Tai va, manau, pilnai reikia prisivirinti ir tada žiūrėsim toliau kitus dalykus tos visus. Pajungiam grįžtamą tepimą irgi. Čia tepimui tokį reikėjo adapteriuką padaryti įdomų. Tokį žodžiu kilpą su vamzduku pervirinom į stabdžių žodžių vamzdelio galą ir čia prisijungia mūsų tepimas, kuris irgi yra padarytas, nu čia yra žarneliai stabdžių vamzdeliui armuota sportui. Tai turbinos tepimui panaudotas reikalas, realiai pigiausia, nu plius minus pigiausias variantas pasidaryti tepimo žarnelę, kostum. Aišku, jeigu naudoji ten būtent kažkokius hidraulinius jungtis, tai biškį lengviau su pajungimais, bet šį čia žodžiu suburta yra, tai irgi čia stabdžių trišakis panaudotas, kuris įsuka į bloką. Tai čia netoks, ne visiškai toksai žingsnis, bet panašus. Aišku, galima tiesiog į hidroskandą nuvažiuoti ir pasidaryti tokiais kokiais nori angaliais, ten viską fainai, bet stabdžių šitas reikalas irgi visai neblogai gaunasi. Nu, atlieka funkcija. Tai va, tai su tuo adapteriuku toks įdomus perėjimas gavosi, bet viskas veiks. Šaltąją dalį irgi kaip ir pasidarėm, nu tiksliau pasidarėm, tai čia tik taip turbinos valdymą, vaizdgeitas tas įsikabina, viskas dabar gerai. Naimėm tą karterį starletų ir radom karteryje vieną tokį nelabai gerą dalyką, metalo gabaliuką. Gali būti, aišku, kad čia iš seno variklio dar likę buvo karteryje užsilikęs bubukas, nes šiai problemų jokių tai nebuvo. Na tai pažiūrėkim, kas čia dabar su pagrindiniais indikais. Nu tiksliau ne indikais, o pažiūrėsiu, ar neatsileidę špilkos, kažkaip tai nepasitempę, ne dar kažkas, kadangi mums su galvute buvo kažkaip iškiai atsileidę. Tai čia pirmą kartą po šitų kaltinio viso surinkimo variklio žiūrim, kas čia kaip yra. Tai pradžiai pabandom tiesiog paveržti. 80 Nm. Nejuda, bet, nu, reiškia jo. Nes galvutė tai biškai prisisuko iš karto daugiau. Na, dabar pažiūrėkim, kaip laikos iš vestikliniai indiklai. Pagrindinių tai aš netikrinsiu, nes pagrindiniai mažiau kenčia negu švaistikliniai, 99%. Tiesiog net neliesiu, nes ten jos naiminėjant tos kaklus, tai tik tai gali daugiau bėdos padaryti negu naudos. Žodžiu, simsim, pažiūrėsim kaip atrodo ir greičiausiai pakeisim, nes turiu naujus nusipirkęs tiesiog profilaktiškai. Aišku, pažiūrėsim kaip atrodo, jie man šiaip įdomu kaip jie dėvisi.
tokią apkrovą gaunantys. Taip pat, manau, išsimatuosim ir veleno išdėlimą. Prieš tai, prieš surenkant variklį, nu tiksliau, kai surinkinėjau, tai buvo velenas standartinis ant minimalios ribos. Tai reiškia, kad nu, į normas telpa, bet ant pačios minimaliausios ribos. Tai, žodžiu, pažiūrėsim, ar jisai padėlo kažkiek ar ne. Išėmėm pirmo stūmoklio indėklus švaistiklinius ir čia tokių yra įdomių dalykų įvykę. Nežinau kaip čia kas, galbūt kažkokia šiukšlė papuolė, ar tai čia bandė jį velt, ar kas čia, nežinau, kažkaip įdomiai, taip gal čia pakaitę ir dalelėm ištaškė ten tą žodžio aliumą iš indėklų, nu kažkaip lemba įdomiai, per vidurį yra. Kraštuose nieko nėra ir šiaip, nu jisai neužveltas, viskas kaip ir gerai, tik tai, kad kažkas buvo papuolę ir pasitaškę čia. Tai įdomu bus pažiūrėti visus kitus, bet kažkas, nu jo, įdomaus. Ištrupėjimas, ta duobė čia, va, kur yra dabar tam viršutinė mindyklė, beje, čia viršutinis, kuris apkrovą gauna. Tai tokia ta duobė atrodo, kaip būtų na, išburbuliavus ir išvirus, toks, karo čia nesuprasi. Arba čia kažkokiu būdu, tai braukuotas indėklas ir vidury buvo oro burbulas ir jisai pakaitęs išsiplėtė, išstūmė aliumą ir žodžiu. Nežinau, aišku, čia turbūt mažiausia tikimybė, bet kažkokio tai reikalo blogo su velenu nesimato. Tai tik tais išdilimo klausimas, reiks aišku pamatuot. Pamatau pirmą cilindro švaistiklinio žodžiu ant velenų guolevietę. Tai yra 39,995 ir baiga iki 39,99. Tai dar šiek tiek į ribas, ta prasme, dar į pliusą telpam. Tai žodžiu, esmė, kad kai buvo, taip ir liko, velenas nieko nepadilo. Pirmo cilindro bent jau, tai dedam indėklą naują, surenkam ir manau viskas bus čiki. Čia prieš tai žodžiu buvo sudėti ACL firmos indėklai. Dabar dėsim originalas. Kiek atsimenu, kad stalio tokio ardžiau variklį pirmą kartą, tai tokios pačios firmos ir buvo sudėti nu, originaliai iš gamyklos. Tai žodžiu, tikrai manau neblogiau negu ACL'as, o čia to labiau, kad ACL'as tiesiog standartiniai nereisinginiai, nes šitam varikliui kažkodėl nieks negamina reisinginių indiklų. Na tai visi švaistikliniai tokie patys, žodžiu, parėja. Ta proga sugalvojau, kad ir pagrindinį gal reiktų pažiūrėti ir pagrindinis yra lygiai tas pats reikalas. Lygiai taip pat iškastas, nu jisai mažiau gal nebu švaistikliniai, kas yra logiška, bet esmė, kad irgi ta pati problema ir kokia čia ta problema, tai nu aš visokių variantų sugalvoju, bet kas iš tikrųjų yra, tai dar nežinau. Vienas variantas per mažas tarpelis ir reiškia tepalas per tirštas taip pat galbūt, arba jie susiję tie dalykai. Kitas dalykas, kad tepalas spaudimas šokinėja, nu ta prasme, pavyzdžiui, jam posūkio kokio, arba kai duotam dugną, tai tepalas visas nulekia į šoną, paimėjo ir nepaima tepalas oro tada varo ir šo žodžiu dinginėja tepimas, tai čia irgi kaip variantas yra, šiaip jau kiek stebėjasi su tą tepalos lėgį, tai nešokinėjo ten tą rodiklį, atrodo viskas gerai, nu, bet gali ir nespėt parodyti, gal nežinau. Esmė, kad toks vat nelabai geras dalykas ir nežinau, kaip čia dabar daryt. Nes gali vieną daryt, gali kitą daryt, bet kad padėtų tikrai, tai reikia dar pagalvoti. Nes čia taip įdomu, atrodo visur kitur pažiūrėjus indėklas viskas ok. Aišku, ši čia išdaužyta yra dėl to, kad tos keveldos ateina iki kito galo ir, nu, reiškia, išdaužo tada tą indėklą. Nes šiaip, jeigu ne tos keveldos čia prilipę, tai viskas čia irgi būtų su jais gerai. Šį čia pažiūrėjus irgi viskas būtų gerai šitam šone, vat, bet vat, ta vieta būtent, kur darbinė ir jinai yra labai nepatenkinta. Lygiai tas pats ir šį čia. Dar kažkokia tikimybė yra, kad indiklai yra lievi šitie ACL, bet nežinau, šiaip daug kas naudoja, nieks ten nesiskundė kaip ir labai. Gerai tai, kad pats velenas niekur nėra išdėlęs, jokių ryskių nieko nėra, žodžiu, nu, čia šiaip jisai tvirto yra metalo. Tai indėklas yra minkšto metalo, tai štai jisai ir jaučia viską. Mes čia siurblį keisim naują dar irgi tuo pačiu, bet iš kitos pusės siurblys čia tikrai nebus tas dalykas, nes nu, jisai gali biškį per mažą slėgį galbūt laikyti, bet jeigu čia gaudo orą iš karterio, kadangi tas tepalas toliškuojasi, tai čia jau mum nepadės naujas siurblys. O kad jisai neteleškuotųsi, tas sakykim, tai reiktų daryti pertvaras ten, nežinau, galima ta prasme daryti viską. Ir pertvaras, ir ten dar kažką, ir paimėja gal ten kažką perdaryti.
ir tarpą didinti šitą tarp indiklų ir velino, tai velina poliruojant, pavyzdžiui, kažkaip norėtųsi mažiau spėlioto, tiesiog padaryti tai, kame čia yra problema.